Darom gerimukų. Daug bazarinsim. Ir apie ką pašnekėti, iš tikrųjų puikus tavo sezonas Neptūne, geras įsileimimas į rinktinėm. Matai, ir kiek stebėjau tave, tai išaugęs tas pasitikėjimas, ypač rinktinėje, atrodė solidžiai. Ir labai nustebino mane tavo žaidimas prieš Sakartvelą. Liko 2 minutės, matos jo gėlą su kamuoliu rankose. Nežinau, čia toks buvo derinys komandos, ar tu tiesiog jau žinojai, kad galbūt tavo gali būti paskutinės rungtynės ir norėjai parodyti visai Lietuvai, ką tu sugebi? Ne, tai ten aš neatsimenu, ar jie įmetė ar ne, bet buvom sutarę vieną derinį žaisti, bet ar kažkas nesuprato, kažkas nesigavo, tai taip gavosi, kad visą ataką aš pralaikiau kamulį ir pasikviečiau Valančiūną, kad pastatytų užtvarą, nes norėjau atakuoti Šermadinį, o ne Šengelį, bet jie neįsikeitė. Tai tiesiog priėmiau tokį sprendimą, kad po tokio savo firminio judesio išmesti tritaškį, tai jam į veidą tokį paleidau, tai smagu, kad tikrai to smagu. Geras epizodas iš tikrųjų. Anksčiau rinktinėje tas highlight reelas būdavo Arnas Butkevičius, taip pat Mindaugas Kuzminskas, tu šiame perėmėjai to dėjimo, dėjiko etiketę, tikrai gražių epizodų sukūrė, pajautė tą fanų palaikymą, kai tapai tuo tokiu highlight reelu? Jo, tai vis tiek žaidėm Žalgirio arenai. Nebuvo pilna arena, man atrodo, bet gal trečias aukštas nebuvo užpildytas, bet sakau, dar tokį Sedekerskis, man atrodo, metė iš kampo ir jau aš jau prieš metimą, jau prieš jam išmetant jau žinau, kad aš bėgsiu link to kamulio. Nu tai atšoko tas kamuolys man tiesiai į rankas ir smagu prie tiek žiūrovų įdėti, jau ta arena atrodo visą užsivedę, tai lengviau žaisti. Tai tas palaikymas atėjo per socialinius tinklus, nes žmonės galbūt, kad žiūrėdavo Neptūną, būdavo mažuma, galbūt nebuvo susipažinę, kas yra tas Matas Jogėla. Rinktinė dadėjo to žinomumo tau? Jo, dadėjo. Tikrai daug žmonių visą laiką parašydavo po kiekvienų rungtynių. Pasveikindavo su pergalė, ar su neblogu pasirodymu tokiu, tai jautėsi ta žmonių meilė tikrai. Ypač po tų, gal, va, kaip jūs sakot, po tų efektingų epizodų kažkokių irgi. Blogų komentarų buvo, kad parašo, kad tu kitaip darai kažką? Nežinau, va, kažkaip neskaičiau tų komentarų, tai bet kad man asmeniškai parašytų, tai nebuvo tokių. Pats pasakė tokią frazę, kad išsikviečiau Valančiūną, ar prieš metus būtum pagalvojęs, kad gali išsikviesti Valančiūną aikšteliai, kad jis tau pastatytų užtvarą ir tu lemiamą ataką organizuosi? Tai aš prieš mėnesį nebūčiau pagalvojęs tokią dalyką, bet nežinau, nu, tai kažkiek sakau, svajojau, aišku, tą rezervinę rinktinę nuvažiavau, tai ten tikrai neblogai pasirodžiau, manau, gavau kvietimą, tai šiaip nesitikėjau, kad žaisiu paskutinės minutės prieš Gruziją, bet smagu. Lietuvos krepšinio lygoje, beje, taip pat smėgė buzzer-beaterį, nužudėjai Šiaulių ekipą tritaškio, ar ne. Kaip vertintum tuos du skirtingus epizodus? Tenais koks buvo pasitikėjimas ir Lietuvos rinktinė tokiu pačiu pasitikėjimu išmetė į tą metimą? Jo, bet ten Šiauliuose, kur įmečiau, tai ten realiai ne manęs turėjo būti tas derinys. Pasiėmėjant savęs. Jo, treneris ten buvo nubraižęs ant kito žaidėjo, bet Šiauliai tada sustojo į zoninę gynybą, man atrodo. Tai nukirto tą opciją, kur turėjo būti paduotas kamuolys ir tiesiog aš įsimečiau. Ten jau buvo 2 sekundės likusios, jau nebeturėjau ką daryti, tiesiog tolimą metimą paleidau. Įkrito. Smagu. O prie Žuzė nežinau irgi, tai ten tiesiog atakai laikas baiginėjusi turbūt ir išmečiau metimą irgi jau nelabai buvo ką daryti. Nieko geriau nebūčiau sugalvojęs, manau. Tai dabar buvo geras sezonas Neptūne, pasirašiai sutartį su Ispanijos klubu, debiutavai ir Lietuvos rinktinėje kontrolinėse rungtynėse. Ar galima sakyti, kad išgyveni tokią svajonių vasarą, svajonių laikotarpį? Jo, aš prieš prasidedant praeitam sezonui, tai nesitikėjau. Iš tikrųjų, kad dėsiu tokį žingsnį į priekį, bet jau vidury sezono jau supratau, kad tikrai dėjau didelį žingsnį į priekį. Paskui gavau kvietimą į rinktinę, į langą rinktinės, bet ten nepavyko debiutuoti dėl mini traumelės. O paskui, sakau, tas kažkaip ta antra sezono pusė man dar geresnė netgi buvo negu
negu pati pradžia, bet įsivažiavau. Ir gerai, ir paskui vasarą atėjo, vat, gavau labiausiai patobulėjusio žaidėjo tą apdovanojimą. Tai tas irgi toks dar man į mintysę, kad dar žingsnį tikrai padėjau vieną į priekį. Tokį tikslą buvau iš tikrųjų įsikėlęs, kad reikia kažkokį apdovanojimą pasimti po LKL sezoną. Tai pavyko ir paskui, aišku, rezervinę rinktinę sukūrė. Ir paskui jau prieš važiuodamas į rezervinę turėjau tikslą, kad reikia pakliūti pagrindinę, bent tarp kandidatų, pasportuoti su vyrais. Esi jaunas bičias, norisi naktinį klubą išliekti, norisi galbūt naktį pageiminti, nežinau, žaidimų, norisi kažkur su paneliai išvykti, atitrūkti, galbūt panaktinėti. Kiek tau prisidėjo tas disciplinos laikymasis pasiekti tą aukštesnę formą? Daug prisidėjo, iš tikrųjų, daug. Sakykim, turiu aš tą savo rutiną, jos laikausi sezono metu visą laiką. Ir daug padeda, tai tiesiog reikia visą laiką dirbti, laikytis rutinas, nežinau, keltis anksčiau, galbūt pusryčius kokius pavalgyti, nors pusryčius aš ne visą laiką pavalgau. Tai treniruotė be pusryčių? Ne, tai jeigu nėra treniruotės, tai ne visada valgau, taip pasakysiu, prieš treniruotę visada. Bet tiesiog turiu savo rutiną, kur einu į salę, pasidarau tam tikrus pratimus, kažkokius metimus tai atidirbinėju. Aš mėgstu sunkesnius metimus atidirbinėti, pavyzdžiui, iš toliau galbūt ten metras nuo tritaškio ir panašiai. Tai va, tai savo turiu rutiną prieš treniruotės, visą laiką ją pasidarau ir manau, tai duoda kažkiek rezultatų tikrai. Esi pajautęs, kad jeigu panaktinėjai labiau kitą dieną jau rungtynės ir sunkiau šiek tiek tas krūvis? Stengiuosi prieš rungtynės nenaktinėti niekada, aišku, tai būna, kad aišku, su komanda kažkokios vakarienės nueinam, jeigu turim kelias laisvas dienas. Tai aišku, jaučiasi, bet paskui turėti dirbti tą visą. Ir tas darbas suteikia galimybę žaisti rinktinėje, mes turbūt visi kadaise svajojom patekti vyrų rinktinę ir kokia ta yra atmosfera ir kaip yra tas vidus, ar taip įsivaizdavai, kad yra Lietuvos rinktinės stovykloje viskas ir kaip gali papasakot, kaip ten viskas vyksta, koks bendravimas su žaidėjais ir panašiai ir patys krepšininkai kaip bendrauja, kaip atrodo rinktinė? Jo, tai kai atvažiavau, tai visi šiltai labai priėmė, kažkaip aš taip ir tikėjausi, kad visi bus bendraujantis, su visais pakalbėjom, nebuvo taip, kad su kažkurio žaidėjų nei žodžio nepersimetėm, su visais pabiški pabendravom. Aišku, galbūt su jaunimu daugiau, su Jokubaičiu, nes esu žaidęs Sedekerskiu, Vaidu Kariniausku, mano brolis, su juo labai geri draugai yra, tai jo, tai jie padėjo įsipaišyti į tą irgi. Bet viskas buvo labai gerai, labai gerai buvo. Ar buvo dalykų, kurie nustebino, kad galvojo rinktinėje, tikrai tokie dalykai vyksta, ar ten iš gerosios pusės, galbūt iš blogosios pusės, kad kažkas ne taip, kaip tu įsivaizdavai, kad gali būti? Ne, viskas, gal tiesiog tas, gal negalvau, kad ant tiek profesionaliai viskas yra, tiek daktarų, tiek trenerių, atrodo, ant kiekvieno kampo stovi treneris, fizinio parengimo treneris, iš karto, jeigu kažką, pavyzdžiui, blogai darai ten kažkokį pratimą, tai treneris prieina, parodo, paaiškina, sako, neskubėk, čia reikia taip ir taip. Tai tas labai nustebino. Aišku, kažkiek tikėjausi, bet ne tiek, kad bus taip profesionaliai. Kas yra komandos lyderis rūbinėje ir už aikštės ribų, galima sakyti, taip, kaip viskas atrodo, kurio balsas garsiausias? Vyresni žaidėjai, tai Valančiūnas, Kuzminskas, Motiejūnas, jie jau tokie veteranai, tai senbuviai rinktinės, tai tikrai jaučiasi jų balsas ir aikštelė ir už aikštelės ribų. Pačiam kiek netikėta buvo, kad buvo atkabintas iš rinktinės, nes turėjai, kaip aš atskaičiau, statistiką 12 taškų, 3 rezultatų perdimų ir 3 atkovotų kamuolių statistiką, tai čia normalioje komandoje tai būtų vos nestarto 5 žaidėjas iš tikrųjų ir esi atkabinamas. Tai kiek nustebino tave? Nežinau, šiaip nesitikėjau galbūt būtų atkabintas iš kart po pirmos stovyklos, bet taip gavosi, tai treneriai taip nusprendė,
žaidžiau, sakykim, tas pirmas rungtynės prieš Ukrainą, tai vis tiek iš žaidėjų žaidžiau, ne savo pozicijoje. Buvo sunku, spaudė mane tie žaidėjai, nes turbūt pajautė, kad nesu tikras žaidėjas, padariau klaidų. Bet manau, visumoje neblogai pasirodžiau ir asistų padariau daug ir visko, bet sakau, prieš gruzinus jau į savo poziciją buvau grįžęs, žaidžiau savo pozicijų daugiau, tai biškiai jaučiausi užtikrinčiau tikrai. O dėl to atkabinimo, tai sakau, nu, nesitikėjau, bet ką padarysi, taip jau yra. Tai sakau, tikrai čia nesupikau, kad mane atkabino, jau ir taip, sakau, didelį žingsnį padariau į priekį, kad buvau pakviestas į vyrų rinktinę. Tiesiog reikia dabar jau judėti toliau, jau sezonas pasiruošimui. Pastebi, kad tau pačiam galbūt mažiau buvo jautru, negu pranešęs tavo giminaičiam tėvam, kad ir kaip jie sureagavo į tą žinutę, kad... Nu, jie labai liūdėjo, iš tikrųjų irgi, kaip ir sakau, netikėta buvo jam irgi visiems, bet tai čia tik tos kelios dienos tokios gal paliūdėjo visi, aš tai gal dieną paliūdėjau, nes jau sakau, suprantu, kad reikia užmiršti, jau dabar jau prasideda pasiruošimas sezonui, naujas etapas mano karjeroj, nauja kelionė prasideda, tai reikia važiuoti toliau, nenuleis galvos, o kaip tik eiti priekį. Tai kiek būtent to palaikymo sulaukė iš sirgalių, tų žinučių, kad tu buvai vertas rinktinės ir panašiai? Parašė kažkas? Parašė šiaip, aš komentarų neskaičiau, bet mano draugai skaitė, tai sakė, kad buvo tų komentarų, kodėl čia taip viskas ir panašiai, bet tai čia tik komentarai, žinot. Man smagu, kad parašo taip žmonės, bet nereikia čia labai jo žiūrėti, irgi reikia judėti priekį. 4 metai į Klaipėdą, turbūt iš Klaipėdos turi daug fanų. Turiu, ypač fanų daug būdo varžybų metu. Varžybų metu tikrai daug vaikų, daug... Jau rinktinę stebėdavo, ne, tie susirinkę klaipėdiečiai. Jo, stebėdavo ir šiaip būdavo labai smagu, kad išeini po varžybų, tas ten vaikai laukia parašiuką padėti ar maikės prašo kokią atiduoti, tai vat, smagu. Tai kaip būtent sužinojai, kad esi atkabintas, treneris pasakė rūbinėje ir ką būtent pasakė, kodėl ar paaiškino kažkaip ir kaip viskas vyko? Jo, tai po rungtynių, vat. Po antrų rungtynių iš karto atėjo į rūbinę ir viskas ir pasakė. Dviejų žaidėjų pavardės ir tiek. Tai. Ne konkretino, kodėl, dėl ko visą tai? Aš nežinau iš tikrųjų, jeigu atvirai pasakius, bet kaip supratau, mane jie matė labiau antroj pozicijai, bet antra pozicija yra daug žaidėjų, trys realiai, tai Normantas, Dimša ir Brazdeikis. Ir galbūt treneris vis tiek, jie žaidžia aukštesniam lygyje šiuo metu, tai gal treneris labiau jais pasitikė, vis tiek Dimša Eurolygos žaidėjas, Brazdeikis irgi, Normantas irgi gerą sezoną turėjo, tai turbūt treneris pasitikė tai žaidėjais ir tiek. Kaip aš diskutuoju su savo draugais, jie sako, na, taigi 12 pozicija, 12 numeris, galbūt jisai net nežais, aš sakau, nu, vis tiek tam žaidėjui, kuris stengiasi, vis tiek būtų malonu važiuoti, tai įvertinimas. Rūbiniai kažkokių iš krepšininkų sulaukė žinučių, ta prasme, žodžių, kad palaikymo, kad iš tikrųjų vertas galbūt netgi buvai. Buvo gal rūbiniai, jo, tai vis tiek atsisveikinau su visais, tai buvo ne vienas. Kad nenuleis galvos, viskas čia bus gerai, visiems yra tai buvę ir panašiai, tai daug iš tikrųjų realiai su visai žaidėjais taip. Turbūt smagiausia būtų, kai lyderis, koks kaip GV prieitų ir pasakytų, taip ir buvo turbūt. Jo, taip ir jie, aišku, jis kapitonas, tai tikrai pasakė žodelį, kad dirbčiau toliau ir tiek, ir viskas bus gerai tikrai. Ar treniruotėse būdavo ta konkurencija ir kaip manai, su kuo daugiausia konkuravai dėl vietos dvyliktuke? Šiaip treniruotėse, tai aš visas treniruotės žaidžiau žaidėjų, realiai. Visas treniruotės. Gal vieną treniruotę, vat, prieš antras rungtynės žaidžiau
savo pozicijų, atakuojančių gynėjų, bet realiai visas treniruotės žaidžiau žaidėjų ir tiek. Jūs ten žaidėt penketais, tai koks buvo jo, tavo penketas? Trim penketais buvom, tai ne, tai tas penketas keizavosi, jisai visą laiką nebūdavo tas pats. Tai... Su Valančiūnu teko pažaisti? Ne, neteko. Su Motiejūnu? Aš būdavau... Būdavo pas antro mane... penketo vedlys? Ne, aš žaisdavau Maldūnas, man atrodo, būdavo pas mane. Tarolis, jei neklystų, Žukauskas, aš ir... Ir Normantas buvo lygtais. Ir tai, tai jo, tai toks penketas, tas trečias vadinamas penketas buvo toks. Ir tavo statistika, kaip ir Juozas minėjo, buvo, šiaip kalbant apie pagrindinę rinktinę, tai dvejos rungtynės Ukraina Sakartvelas, 19 minučių vidurkis, 8 taškų, 4-3 taškai iš 5 pataikyti, beveik neprametė tolimų metimų, 9 naudingumo balai per rungtynės per tas dvejas vidutiniškai. Tai ko treneris prašydavo iš tavęs būtent Kazys Maksvytis su rungtynių metu ir kokie būdavo akcentai ir kiek jis patarimų davė, ką sako, kad reikėtų taisyti pačiam? Ja, tai šiaip daug tokių, galbūt ne užduočių, bet tokių mini užduotėlių gaudom. Ypač gynėjai, kad reikia spausti kamuolį. Spausti kamuolį, būti agresyviam puolime, išnaudot pražangas laiku. Ta prasme, protingas būdas padaryti, protingi sprendimai ir tiek. Tai tiesiog drąsindavo, išeini, turi būti drąsus viską daryti, nebijoti, tiesiog žaisti už Lietuvą. Dar vienas žaidėjas, kurio atkabinimas nustebino didžiąją dalį Lietuvos, tai Augustas Marčiulionis, puikiai vadovavo komandai. Kokį tu įspūdį susidarei su Augustu, galbūt teko šiek tiek treniruotėse pažaisti ir kokio tau pasirodė lygiai žaidėjas? Jo, Augustas visų pirma, tai žiauriai sustiprėjęs yra, žiauriai. Aš atsimenu, jis dar Marčiulionio akademijoje buvo, tai jisai dar toks mažiukas buvo, 4 metais už mane jaunesnis, tai jo, dabar palyginus, tai žiauriai sustiprėjęs, patobulėjęs, tikrai greitas žiauriai, gerai aikštę mato, tikrai jam parodo ten asistų, kiek padarė, gerai ginasi. Jau, manau, jau pasiruošęs vyrų krepšiniui pilnai yra jisai. Tikrai labai gerą įspūdį paliko. Manau, dar vieni metai jam Amerikoje dar dėsiu vieną žingsnį į priekį, galvoju. Treniruotis, jeigu žaidavai su Augustu komandoje, antru, trečiu, jausdavai tą gerą aikštės matymą? Jausdavau, jo. Tai ir buvo pakabinės ir per varžybas ne vieną liupą. Ir per treniruotės, tai matosi, kad žaidžia komandai. Ir sako sirgaliai, kad labai panašus į tėvą, ar tu pajautėjai, tai vis tiek turbūt matydavo ir tėčio įrašus. Tai kopija, grįnas kopija. Manau, taip stiprus irgi greitas šoka. Tie prasiveržimai tokie staigus labai, jo. Tai panašus labai į tėvų. Augustas nepateko į pagrindinę rinktinę, tu patekai ir kaip atrodė apskritai tas darbas su Kaziu Maksvyčiu ir kokį įspūdį jis paliko, vis tiek Maksvytis turėjo jau na, tą geriausią karjeros sezoną Žalgirį Eurolygoje ir ar tai buvo na, vienas geriausių trenerių, su kurio tau teko trumpai pasidarbuoti? Jo, šiaip labai gerą įspūdį paliko treneris. Visos detalės smulkios akcentuoja jas labai. Matosi, tikrai matosi, kad treneris dėjo žingsnį į priekį. Irgi ir su Žalgiriu, kaip minėjot, turėjo tikrai gerą sezoną, labai gerą, gal net nesitikėjo niekas tokio sezono. Galbūt praeitą vasarą su rinktinė treneriui kažkiek nepasisekė, bet manau, kad šį vasarą bus geresnė. Rezervinė rinktinė sutikai dar vieną įdomų žmogų, Lietuvos krepšinio legendą Darius Songaila. Tai koks įspūdis apie šį trenerį ir jo filosofiją krepšinio tau prie širdies? Irgi geras. Labai nustebino iš tikrųjų. Labai nustebino daug įdomių dalykų, labai įdomios treniruotės. Tokios kitokios. Realiai daugiausia žaidimo 5-5, o filosofija, tai patys matėt visi kaip laisvas krepšinis, man tai patinka toks, mano stilius, daug laisvės, bet neįstato žaidėjų rėmus,
visiems leido atsiskleisti toje rinktinėje, visiems, visi matėt gerai atrodė tikrai ir labai patiko pas trenerį Darių Songailą. O sulaukiai blogų komentarų iš Dariaus Songailos, nes jis yra buvęs Šarūno Jasikevičiaus asistentas. Ar yra Songaila griežtas kaip Jasikevičius, ar, yra žaidėjų treneris kaip koks Gregas Popovičius, nes panašu, kad jis tikrai puikiai sutarė su krepšininkais? Ne, nepasakyčiau, kad labai griežtas. Būdavo tikrai buvo per, tą stovyklėlę, kad ant kažko galbūt taip griežčiau biški, bet dėl kažkokių kvailų klaidų tik tais nebent, vat, ar nenuskaitydavo į situacijos kokios, tai sustabdydavo, bet ir tai nepasakyčiau, kad jisai ten rėkdavo, jisai gražiai, taip normaliai paaiškina, leidžia suprasti, kokią klaidą padarėjai, ne taip, kad kiti treneriai, kad rėkė, žaidėjas pasimeta ir nebežino, ką iš viso padaryti reikia. Tai jisai labai, ramiešiai paaiškindavo. Ir, tiesiog, vat, sakau, leido žaisti savo žaidimą. Tie nurodymai kažkiek skiriasi, sunku buvo po to persiorientuoti į Kazio Maksvyčio nurodymus. Ar tai buvo panašus treniravimas ar visiškai skirtingi? Ne, tai, kaip ir treneris per kažkurį interviu minėjo, kad nebuvo ten, nėra kažko, kažkokių panašumų į pagrindinės rinktinės. Taip nebuvo, tai jisai savo žaidimą mums leido žaisti. Deriniai irgi įdomus leisdavo, pavyzdžiui, per tarp derinių improvizuoti, kad nebūtinai iki galo ten turi padaryti derinio, kažkur backdoorą padaryti. Realiai turėdavom skaityti situacijas, tai tas labiausiai patiko. Rinktininkai stebėjo vis tiek, sulaukti Valančiūno, kol jisai grįžti į gynybą, tada jau žaidimas pick and rollas kažkoks šiek tiek lėtesnis, tas žaidimas vis tiek. Jo, tai, normalu, tai vis tiek, kai turi tokį didelių žmogų, tai vis tiek jisai dominuojantį jėgą po krepšių yra, tai negali pirmyn atgal bėgioti, tai jisai iki trajako, ir vėl jam reikėtų bėgioti pirmyn, gal ne, tai taip nebuvo tokia, toks žaidimo stilius, tai viskas tvarkinga, aišku, jeigu būdavo proga, tai reikia bėgti normalu, bet labiau treneris norėdavo, kad į žaidėjai sustatytų žaidimą iš derinio kažkokio ir, panašiai. Per tavo krepšininko karjerą esi sutikęs turbūt nemažai gerų krepšininkų, bet turbūt Jonas Valančiūnas yra didžiausias tas žvėris, kuriam, su kuriuo esi grūmėsis vienam narve. Jo, pajutau aš jo jėgą, iš tikrųjų jau pirmoji treniruotė gal. Jis mane atbampino ten, taip biški, tai porą metrų iš šono nuskridau, bet jo, tai vis tiek NBA žaidėjas, tai kas nustebino, galbūt, jo, kas nustebino iš profesionaliosios jo pusės pasiruošimas rungtynėms, kažkokios procedūros? Jo, tai, tas, ta priežiūra visa, vat, po treniruočių, tarp treniruočių, tempimo pratimai, visokie masažai, tai matosi, kad tikras profesionalas. Ir rezerviniai rinktiniai tavo skaičiai apskritai buvo tiesiog puikus, 15 taškų, 15 naudingumo balų per trejas rungtynes vidutiniškai. Kaip manai, kas apskritai padėjo atsiskleis būtent toje komandoje tau pačiam? Tai padėjo treneris, aišku, nes davė laisvės daug. Aišku, aš ir ruošiausi tai rinktiniai, nėra ko slėpti, daug sportavau su, treneriais, tiek su fizinio rengimo treneriu Deividu Rinkevičium. Pas Richardą Pribilskį irgi, mes jau antrą vasarą kartu sportuojam, tai, įdėjau daug darbo. Tiesiog aš atvažiavau į tą rinktinę pasiruošęs. Tai gal pirmas kelias dienas buvo sunku, bet paskui, sakau, po trijų dienų jau, jaučiausi jau pasiruošęs grinai rungtynėms. Ką ir parodo rezultatai, kad tikrai neblogai atrodžiau. Tai kol kas sezono visiškai savo nedavėjai polisio, toliau ruošiai kūną? Ne, daviau, taip, susidėliau šitą vasarą. Dvi savaitės po sezono pailsėjau, paskui dvi savaitės pasportavau, vėl paskui biškio atostogos, vėl pasportavau ir prieš rezervinę rinktinę realiai dar savaitę laiko nieko nedariau šiuose. Ir, tiek. Tau brolis Tauras Jogėla, profesionalus krepšininkas, šiemet atstovavo Prienų klubui, pagaliau grįžo vėl Lietuvą. Tai koks yra geriausias, esi jaunesnis už brolį, koks yra geriausias patarimas, kokias jis sulaukęs iš brolio? Gal kai buvau jaunesnis, kažkada šiaip tų patarimų labai daug būdavo, labai. Vis tiek jisai, realiai aš dar moksleivių lygoje žaidžiau, jisai jau,
ir LKL žaidė, ir Eurolygoje, man atrodo, Žalgirį buvo išbėgęs, žaidė su visais geriausiais Lietuvos krepšininkais irgi. Tai daug patarimų, tai kad sunkiai dirbti dažniausiai būdo, nenuleis galvos, jeigu kažkas nesiseka, tiesiog eiti priekį ir viskas. Nebijoti eit papildomai dirbti, nebijoti trenerių klausti kažkokių tai patarimų, kur galėtum būti geresnis, kokį judesi patobulinti ir panašiai. Tai va, tokie ir patarimai būdo, bet jie ir buvo patys geriausi, nes dabar ir sakau, po tų blogų dienų, vis tiek būna blogų dienų, būna gerų, tai stengiuosi nenuleis galvos, nekreip dėmesio į blogus komentarus, stengiuosi nuo jų atsiriboti. Aišku, buvo ir blogi man sezonai, kur blogai apie mane rašydavo, kad jau sėdžiu aš šią vietą ir niekur nejudu. Max LKL lygio žaidėjas? Jo, tai net ne LKL, gal JNKL, ten nesakiau būdavo. Tai jo, tokie, bet sakau, tu nori, nenori, pamatai ar išgirsti kažkur, vis tiek žmonės šneka, socialinius tinklus turi, Instagramas, Facebookas, blogi komentarai vaikšto, tai stengiasi tos blogus komentarus tą motivaciją paversti ir judėti toliau. Aš pats esu iš tokio mažo miestelio kaip tu, Tauragė, Skuodas. Žinau, kad nėra lengva, iš viso kiekvienam miesteliui turėti savo kažkokią krepšinio legendą. Apie Skuodas, pavyzdžiui, neturi gal net tokios krepšinio legendos. Jūsų broliai jau esat pasiekę tą aukštą lygį, visi žino, kad Tauragė yra Jogėlas, ne, vieni geriausių krepšininkų. Tai iš kur ta meilė krepšiniui atėjo iš šeimos, kaip tas puoselėjimas ir kaip tas atletiškumas iš kur atsirado? Iš šeimos, jo. Tėtis krepšininkas mano buvęs irgi žaidė profesionaliai. Tai mama irgi buvo tokia, gal mėgėjiškai, bet tenisą žaizdavo, tai irgi sportuodavo. Tai tėvuką žaidė krepšinį. Realiai eidavau visas varžybas, nes tėtis dar treneris būdavo mano, Tauragės Bremeno komanda būdavo nacionaliniai lygoj. Tai aš jau mažiukas ant 5-4 metų eidavau į salę. Žiūrėdavau, su to kamuoliu bumsėdavau visą laiką, tai paskui nuo 7 metų jau pradėjau lankyti treniruotės pas Ovidiją Žirskį Tauragėj. Ir už metais vyresnių žaidžiau pas Edvardą Žengulį irgi. Tai jo, ta meilė krepšinį tokia atsirado. Aišku, visų pirma, brolis pradėjo žaisti krepšinį, tai bandy... O mažam iš jūsų didelis pavyzdys, rinktinės marškinėlius parvežė dar kažką, ne? Taip, jo, tai va. O tai tas kelias taip ir prasidėjo, o tas atletiškumas, tai tėvukas irgi gerai dėdavo iš viršaus. Atsimeni jis padingiausią dėjimą? Ne, tėvuką neatsimenu, kaip dėdavo, nes dar labai mažas buvau, bet pasakojas yra, o paskui, aišku, brolis irgi atletiškas labai. Tai aš, kai jisai dar buvo jaunesnis, tai jis ten iš viso ten per klyną, per vinmilai visokie, tai man irgi aš ten įsižiuoju, žiūrėdau ir galvojau, kažkada aš irgi taip norėčiau dėti, tai sekiau tom pėdom, sportavau, bandydavau įdėti į krepšį visą laiką, jau kai pajaučiau, kad įdedu, tai jau pradėdavau sunkesnius dėjimus dėti, tai tas atletiškumas taip ir atėjo. Turi savo gražiausią dėjimą? Per varžybas ar? Per varžybas. Gražiausias, tai šiaip labai daug gražių buvo dar Žalgirio dublerėse su Jokubaičiu, kai jis man pakabindavo ten kokį alejupą, esu per žmogų įdėjęs, man atrodo. Bet šiemet LKL buvo vienas progalinė linija, pakirtau ir ten toks pusiau vinmilas buvo, tai gal tas toks įspūdingas buvo jo dėjimas. O įspūdingiausias karjeros epizodas būtent tas tritaškis Šiauliuose, kuris buvo pergalingas ar kažką kitą? Jo, toks tas jau buzzer beateris, kai gimineris, tai jo, šitas kol kas jo įspūdingiausias tikrai, nes kažkaip ir svajodavau visą laiką apie tokį metimą ir va, atėjo taip netikėtai. Sakau, va, tokius metimus va, tai aš pasitreniruoju kartais per treniruotės iš toliau, nes ten irgi buvo iš 7 ar 8 metrų, tai va.
Taip, šiaip kalbant apie tavo tritaškius, 36% praėjusį sezoną, prieš tai buvo 25%, tokie banguoti pas tave sezonai, būna geresni pagal pataikymą tritaškių, prastesni. Kiek pats bandai gerinti tritaškių pataikymą ir kaip pats užtikrintai jautiesi dabar prie tritaškio linijos? Jo, užtikrintai. Sakau, ir po driblingo pradėjau mesti praeitą sezoną. Aišku, aš visą laiką mesdavau, bet gal prieš du sezonus gal tas pasitikėjimas biški buvo dingęs. Bet praeitą vasarą gerai padirbau ties metimu, ypač daug, tai automatiškai atėjo pasitikėjimas nuo pirmų varžybų. Dabar irgi tą patį darau, šitą vasarą irgi daug dirbu ant metimo, po driblingo. Žinau, tikiuosi tą procentą dar kelsiu ir Ispanijoje. Pasirašėjai kontraktą su Ispanijos klubu Rio Breogan, ar ne? Taip. Papasakok šiek tiek užkulisiu, kaip viskas įvyko, kokia tu gavai tą pirmą iš jų žinutę, man atrodo, dar LKL sezonas buvo, ar ne? Ne, jau buvo pasibaigęs, kaip tik ten kelios dienos, gal po sezono. Man agentas parašo, kad yra pasiūlymas iš Ispanijos. Ir sakau, domina, sakau, labai domina ir paklausiu, kokią komandą Rio Breoganas pasakė, tai ir taip pasirašinėjom, kad tikrai labai domina ir paskui dar kitą dieną jau man agentas parašė, kad treneris nori pakalbėti, tai man iš karto paskambino treneris, taip pasikalbėjom, taip kokias iki 10 minučių, taip tai tikrai parodė, kad nori manęs, tai tas pirmas pokalbis toks ir buvo, kad labai domina, kad pagalvosiu, tikrai reikia pasitarti ir su agentu dar, ir su broliu, ir su šeima, ir su draugė, sakau, tai va, bet jau sakau, kai jau po to pirmo pokalbio aš jau realiai žinau, kad aš ten žaisiu. Ir taip gavosi, kad dar po kelių dienų aš jau viskas apsisprendžiau, sulaukėm pasiūlymą ir viskas pasirašiau. Ir tiek, ir dar vat, tas pliusas, kad dar čempionų lygoje žais šitą komandą, tai per du turnyrus tokius stiprius. Prieš tai porą metų žaidė šitoj komandoje Lugo ekipoje ir Mindaugas Kačinas, tapo ir Ispanijos antro diviziono MVP. Kažkiek teko pakalbėti su juo apie visą šitą komandą organizaciją? Ne, su Kačinu tikrai nekalbėjau. Džena Numusė gal paskambino? Ne, bet jo, ten buvo su Tadu Sedekerskiu kalbėjau. Jisai turi pažįstamą vieną, kuris ten žaidžia, tai kažkiek iš jo informacijos pasirinkau. Aišku, ir treneris daug papasakoja apie miestą, apie fanus. Tai tiek, ta informacija tokia ir internete pasiskaičiau viską, tai smagus. Ten fanai, žinau, išprotėja irgi, ten pilna arena visose rungtynėse, tai bus smagu. Kalbant apie piniginę dalį, tai tau ateina pasiūlymas, iš tikrųjų pasikalbė, ne, su agentu, ir tada yra tas klausimas, kiek siūlo, ar tu jau tau žinai savo kainą maždaug, kiek nori, ir tu jau diktuoji sąlygas? Ne, tai pradžioj būna taip, kad ateina pasiūlymas, tiesiog agentas tiesiog pirmą paskambina, kad yra toks ir toks klubas, tai pasikalbė su agentu, pasiklausinėjau visų detalių pradžioje apie klubą, apie miestą. Ir paskui tas piniginis klausimas jo eina, tai sakau, viskas mane ten tenkino, nes dar čempionų lygą gavom, iš karto jie gavo be jokio atrankos turnyro, tai sakau, aš nieko per daug negalvojau, uždėjau parašą ir viskas gerai, tai manau, dėjau žingsnį į priekį. Sakoma, kad Ispanijos antroji, trečioji lygoje atlyginimai yra geresni nei LKL, o palyginus aukščiausius divizionus, ACB lygą ir LKL, kiek to finansiškai geresnis yra šis pasiūlymas kartais ar panašiai? Ne, taip labai, labai stipriai, nebuvo labai stipriai. Nes pats nori žaisti čempionų lygoje, tu šiek tiek jo, šiaip, vien kad ACB lyga, tai stipriausia vietinė lyga Europoje. Daug gerų komandų, plus čempionų lyga, tai sakau, aš kažkaip per daug negalvojau ir pasirašiau. Aišku, Lietuvos klubai biški didesnius pinigus siūlė, bet norėjau gal išėti iš tos komforto zonos, biški pasibandyti aukštesnėme lygėje save.
kiek buvai arti prie Ryto, Lietkabelio ir Wolfsų, nes bent jau pats minėjai viename iš interviu, kad būtent šios komandos siūlė, ar ne? Jo, jo, siūlė ir Rytas, ir Vilkai, ir Lietkabelis. Kokia vyko kova tarp šių klubų? Nežinau, iš tikrųjų, tas toks pasiūlymas realiai. Jo, aš jį gavau realiai kartu kaip ir su Briogano pasiūlymu, gal Brioganas pirmesnis atėjo Brioganas, jo. Tai aš jau kaip ir tokį žodinį turėjau susitarimą su Brioganu. Tai aišku, aš galvojau sezono metu, aš šiaip nesitikėjau, kad aš gausiu ACB pasiūlymą po šito sezono, tikrai nesitikėjau. Bet galvojau, žinau, kad tikrai Rytas siūlis, nes jau kalbosėjo sezono metu, Vilkai gal kažkiek irgi tikėjausi, ir Lietkabelis tikrai žinau, kad siūlis. Tai svarstai sezono, jeigu ką reikėtų pasirinkti šiuo? Ne, šiaip, ne, tai stengiuosi apie tokius dalykus negalvoti, bet nu, žmonės kalba tiesiog, vat, podcastą kokį įsijungi ir vat, jau girdi, kad ten Rytas iš kažkur jie žino viską. Tai va, tai iš tokių tik tai žinojau, bet sakau, atėjo Brioganas, kai atėjo, tai labai daug negalvojau, tiesiog paėmiau ir pasirašiau. Tu jų pasiūlymo nebandėjai pasikelti, sakydamas, kad Lietuvoje man šiek tiek daugiau siūlo jau? Ne, taip nebuvo. Taip. Ir Brioganas garsėja kaip na, organizacija, kurioje gali krepšininkai atsiskleisti, turbūt karjero šuolį padarė būtent Džananas Musa, apie kurį Juozas minėjo, ACB lygos MVP, rezultatyviausias žaidėjas, tada sutartis su Realo komanda ir ten Realai išėjo ir netgi lyderis Eurolygoje yra ACB lygoje. Tai kiek tau pačiam tai yra sektinas pavyzdys ir kaip tu manai, ar tai yra realu pasiekti tokį lygį, kad tu iš karto po Briogano gauni Eurolygos klubo pasiūlymą ir ten esi lyderis? Pats klubas dar pateikė šitą tavo pavyzdį, kaip Musas, ar tai visi žino, kad krepšininkai ir taip žino šitą pavyzdį? Ne, tai jau žinau, jau. Jo, ten nepateikė klubas, tai bet, sakykime, tikrai geras pavyzdys, kodėl ne. Žaidėjas, sakykime, irgi galbo biškių vietojus sėdėjęs Musa, bet vat, atvyko pas tą patį trenerį, kurio žaisiu dabar, tai nu, tikrai didelis žingsniai, tai tikrai įkvėpė kažkiek, nemelosiu. Vis tiek ir mano pozicijos žaidėjas toks antras, jis irgi per tris pozicijas realiai gali žaisti. Tai jo, bus įdomu, reikės daug ką įrodyti iš naujo, nes nauja lyga ir, o nežinau, apie tos pasiūlymus, tai jau žiūrėsim tik po kito sezono, kaip čia bus. Bet Lietuvoje tik Rytas, Lietkabelis ir Wolfsai, ar ne? O tai Neptūnas neturėjo tiek... Ne, Neptūnas, tai čia ir taip, aišku, kad tikrai irgi siūlė. Bet turbūt net negalėjo prilygti, ar ne, to kas siūlė? Ne, tai viskas gerai, jie viskas suprato, aš ir su treneriu daug kalbėjau, jisai džiaugiasi už mane, tai kad prie jo atsiskleidžiau taip, tai išleido ir palinkėjo sėkmės. Tavo krepšininko kelias man labai panašus į Tomo Dimšos, tai to krepšininkas, kurio riba ne, yra, visą laiką buvo tarsi Žalgiris, tarsi šiek tiek dar trūksta to lygio, išvyko Tomas į Italiją, ten pasirodė gerai ir čempionų lygoje, tu dabar žaisi taip pat čempionų lygoje, jūs abu žaidėte Žalgirio dubleriuose, kiek tau pačiam yra Tomo pavyzdys sektinas? Jo, Tomas irgi gal pasitos traumelės buvo, kol jis buvo jaunesnis, tai tas, manau, jam tikrai sutrukdė, nes buvo labai talentingas žaidėjas. Ir dabar yra talentingas. Irgi atletiškas buvo labai, bet grįžo į Žalgirį tiesiog išėjo galbūt biškiai silpnesnį lygį, nes jau žaidė, kol jaunesnis buvo. Tai Utenoj žaidė, jisai labai gerai žaidė Utenoj, paskui Lietkabelio pasiūlymas, sužaidė ten, pasirašė su Žalgiriu, tai irgi tokia įkvepinti istoriją, sakykim, tokia vis tiek talentingas žaidėjas, bet kažkur buvo sustojęs dėl traumų, sakykim, aš taip galvoju, bet atsakau, kai nenuleidi galvos, toliau dirbi, viskas ateina. Tai tavo asmeniškai nėra skaudu, kad, pavyzdžiui, ne, domisi tave Lietkabelis, Vilkai, bet, pavyzdžiui, Žalgiris, kaip tu dublerio auklėtojų, nepateikė tavo pasiūlymų? Tai vat, gal Žalgiris gal neturėtų nei vieno žaidėjo mano poziciją, gal ir būtų pateikęs kažką, bet jau sakykim,
Ir taip ten ta pozicija jau, kiek ten kokie 6 žaidėjai, kurie gali per tas kelias pozicijas žaisti, tai ne, tai aš tikrai čia nenuliūdau. Išvažiuoju į Ispaniją, irgi aukštas lygis, čempionų lyga, ten bandysiu kažką įrodyti, o paskui žiūrėsim. Svajonė yra žaisti vieną dieną Kauno Žalgirį? Jo, tai buvo dar ir yra, aišku. Kai jaunesnis buvo, aš norėjau visą laiką, nes turėjau dubleriuose gerą sezoną ir sportuodavus pagrindinę labai daug, tai irgi tikėjausi tuo, bet taip ir nepavyko. Tik tais prie sezone, pasiruošimui sezonui, tik tais pavyko sužaisti kelius turnyrus su Žalgirį, tai tiek, bet oficialiuose rungtynėse, jo, aš nedebiutavęs ir jo, biški gaila dėl šito. Ir tame pasirengime sezonui teko žaisti prieš Arūno Jasikevičiaus, tai kokie prisiminimai ir ką esi gavęs, kokios pilos nuo Šaro ir kaip viskas atrodė? Tai daug pilos, labai būdavo ten. Buvau jaunas, silpnas buvau visiškai. Gal nežinau, nebuvau gal pasiruošęs tam lygiui visiškai. Tai žaidėm prieš tokias komandas kaip Anadolu Efes, Galatasarajus, Turkijoje ten, kur vyksta turnyrai. Prieš daug gerų komandų ten žaidžiau ir teko ginti tokius žaidėjus kaip James Anderson, Larkinas, man atrodo, jau žaidė Anadolu gal irgi. Tai ten, jo, man biškai toks sunku būdavo ten prieš tokius žaidėjus, nes jau vis tiek vyrai tokie, aš dar vaikas toks ten 20-19 man metų galbo. Tai va, pilos ir gaudau tos dėl gynybos labiausiai, kad kažkur poziciją užsileidžiu ar... Spacefingas, kur atsisto centimetrų tikslumų netgi. Jo, tai va tokie dalykai per video ten būdavo, kad... Tekdavo išklausyti tikrai. O tai Larkinas galbūt sunkiausiai prieš žaidėjo, prieš kuris sunkiausiai buvo gintis, nes vis tiek labai greitas žaidėjas. Vat prieš Larkiną nežinau, ar teko man gintis, bet prieš James Anderson atsimenu, kur irgi Žalgirį žaidė, tai prieš jį teko vat, pasistumdi, tai nu, tikrai jisai pamatė, kad jaunas išėjo į aikštelę, sako, teik čia, jam įmetė ten ar į paustą, nu, tai suvalgė jis ten mane baisiai ten. Tai jau tada vieną taką neapsiginiau ir ant suolo iš karto, taip ir būdavo, jo. Tai dabar galbūt, jeigu rytas siūlo ir tu sakai, rytas siūlo, aš esu Žalgirio sistemos auklėtinis, tai ne, ryto tikrai nepriimsiu pasiūlymą. Ne, taip nebūtų, šiaip aš esu ir už ryto dublerių žaidęs, regionų krepšinio lygoje. Tai ten regionų krepšinio lygoje pradėjau, ten neblogai visai sužaidžiau ir... Ir tada tik gavau ryto Žalgirio pasiūlymą, nes rytas man nieko nesiūlė tada tuo metu. Tai dėl to ir išvažiavau į Kauną. Ir tada praėjo sezonas, kai per pats sakai, turėjai tikslą laimėti vieną iš apdovanojimų, buvai labiausiai patobulėjęs Lietuvos krepšinio lygos žaidėjas. Kiek tai buvo malonu ir netikėta, ar tu pats galvoji, kad esi pagrindinis kandidatas būtent iš jį? Ne, negalvojau, nes Varnas dar labai gerai žaidė. Varnas irgi labai gerą sezoną turėjo. Pas jį tai buvo labai daug dominuojančių tokių pasirodymų irgi ten. Tai šiaip tikėjausi. Nu, aš realiai taip galvojau, kad arba jis, arba aš bus. Bet Šiauliai nepateko į play-offus. Tai aš dar play-offuose neblogai sužaidžiau. Tai manau, kad tas daug pridėjo dar, kad prie to apdovanojimo, kad play-offuose gerą seriją labai prieš rytą turėjau ir buvau išrinktas labiausiai patobulėjus, tai man labai smagu. Ir tas proveržio sezonas 13 taškų 15 naudingumo balų LKL, žinom, kad ten nėra lengva rinkti tokių skaičių, nes komandinis krepšinis dažniausiai vyrauja. Kas tau pačiam padėjo atsiskleisti ir kas lėmė būtent tokį žaidimą praėjusį sezoną? Tai treneris Mindaugas Brazys, aišku ir komandos draugai. Turėjau, sakykim, irgi tokios laisvės, leido biškim improvizuoti, turėjau tam tokių skirtam derinių skirtų. Tritaškių taiklumas pagerėjęs, vat, kaip patys sako, tai tas daug prisideda, tai pasitikėjimas didesnis. Ir žaidėjų kartais pažaisdavau, su kamuoliu daugiau pabūdavau, gal nuspręsdavau, aš daugiau situacijų, sakykim, šito praeitais metais, negu kiti galbūt žaidėjai, tai
Tai arba pas mane kamuolys tiesiog atsidurdavo paskutinę sekundę, arba, nežinau, aš provokuodavau baudą. Lengvus taškus tokius mokėdavau pelnyti. Šiaip treneris irgi labai drąsino. Video peržiūrų daug, sakykime, nebūdavo taip, kad rėkdavo, bet tiesiog gražiai taip paaiškindavo. Tiesiog ateini kitas varžybas, jau žiūri, viskas kitaip gaunasi vėl. Kažkokias klaidas pataisęs jau pelnai lengvus taškus kažkur, kur galbūt praeitose varžybose klaidą padarė. Komandos rezultatai šoviai į viršų, kai sporto direktoriumi paskirtas sezono eigoje buvo Martynas Mažika. Kiek žaidėjų tau pasijautė, kad atėjo kažkas klube, kažkokios permainos, kiek Martyno indėlis pasijautė? Pasijautė tikrai. Martynas aukštam lygiai labai daug metų pražaidęs, tai jisai galbūt matęs visą tą virtuvę, taip to sporto direktoriaus, kaip dirba vis tiek. Manau, jis ir daug konsultuojasi su kitais sporto direktoriais LKL klubuose. Jisai daug mokinasi, jam viskas įdomu, tai labai pasikeitė, tikrai. Nežinau, kažkokių tai naujovių atėjo, daugiau žiūrovų galbūt. Vis tiek jisai yra veidas Klaipėdos, tiek metų Neptūnoje atidavęs, visi žmonės įmyli. Kažkiek pritraukė, manau, jisai daugiau žiūrovų, daugiau dėmesio į klubą galbūt. Ir manau, kad metams bėgant Klaipėda turėtų iškilti dar aukščiau, kur buvo galbūt prieš 5-6 metus. Ir treneris yra Mindaugas Brazys, kurį mes puikiai žinom kaip gerą asistentą ir rinktiniai, ir ryte, ir kitur. Ir puikiai žinom kaip bent vieną galbūt geriausių krepšinio ekspertų. Tikrai labai įdomu būdavo jo klausyti, ką jis mano apie rungtynes ir panašiai. Bet koks jis yra treneris, vyriausiasis treneris, mes to nebuvo matę ir dabar toks pirmas rimtas sezonas. Kokį tau jis įspūdį paliko ir kokie darbo metodai ir panašiai, kokie nustebino ir kas labiausiai įsimėjo? Jo, treneriui galbūt biškį sunku buvo pračioj sezono. Nes ten pralaimėjimų serija buvo, atrodo. Jo, pralaimėjimų serija, irgi, sakau, vėl visi važiuoja, komentarai blogi, kad kas čia per treneris, kodėl jis čia stovi už Neptūno vairo, bet aš pats mačiau, sakau, kaip treneris gerai tvarkėsi su tuo visu negatyvu. Dėjo žingsnius į priekį, kiekvieną mėnesį kažkas naujo, paskui puikiai susitvarkė. Prasidėjo pergalės, tada jau viskas gerai. Aišku, buvo vėl paskui kažkiek blogesnių momentų. Mums kai kuriuose varžybose nepasisekė, bet puikų darbą padarė treneris. Tikrai daug žaidėjų patobulėjo ir Plykys Oskaras, ir Austinas Vailė, sakykime. Labai didelį darbą įdėjo į žaidėjų tobulėjimą. Sakau, video peržiūros kiekvienam asmeniškai būdavo, tai tas labai smagu, treneris tobulėjo ir manau, kitas sezonas dar geresnis turėtų būti. Ir šiaip turėjot labai gerą seriją su Rytu, namie pralaimėjot nedaug, išvykoje žaidėt pratesimą ar ne, ir po pratesimo pralaimėjot, tai apskritai, ar tikėjot, kad galite veikti Rytą, nes jau tuo vienu metu atrodė, kad kaip ir išvykoje galit pasiimti ir tada jau keliaujat namo? Tai tikėjom, žinoma, tikėjom. Tai mes ir šiaip su Rytu buvom pasikapoję, tikrai ten ne vienas rungtynės. Bet sakau, tas biškį gal, tas konfliktas biškį užvedė, jeigu prisimena, ten antram kelinį, kur Janavičių diskvalifikavo, jo, tai užvedė tokio tikro žaidėjo, nebeliko Matas Vaitkus, tai jisai irgi gerai sužaidė galą. Gerai sužaidė, jo, tai visi kažkokie taip žingsniai į priekį padėjo tose rungtynėse, teko ir manį žaidėjų, ir Girdžiūnas žaidėjų, ir tikrai tos gaila, va, tos rungtynės tokios, va, turbūt labiausiai gaila tokių rungtynių, nes dar, man atrodo, buvo lygus rezultatas ir mes prametėm paskutinį metimą ir buvo pratesimas tada, jo, tai biški taip buvo toks nesmagu iš tikrųjų, paskui per pratesimą tiesiog mum pritrūko jėgų, nes jau prasidėjo nuovargis, jau traumelės, aš koją pasiskau dar, tai Gustys irgi ten kažką pasidarė žodžiu, tai o paskui jau ir jis tiek Rytas turi ilgesnį žaidėjų salelį. Daugiau žaidėjų ir paskui jie atvažiavo į Klaipėdą, tai jau Klaipėdoj sunku buvo. Tikrai jau jie iškart įsiveržė į priekį ten.
Aš pamenu, tai jau ten be šansų buvo pasivyti jos. Aišku, kažkiek galėtume ten, bet tai jau ten galas rungtynių. Kalbant apie artėjantį pasaulio čempionatą, tai jeigu 3 televizija turi specialų pasiūlymą visiems tinklalaidės žiūrovam, po šią mūsų tinklalaidės YouTube nuorodą galite rasti pasiūlymą ir gauti sporto paketą su koduku 1 nuo lentos už pusę kainos. Taip pat dar ir GO3 turi išskirtinę produkciją, tai yra laidų ciklą rinktiniai, joje rodomos ir realus rinktinės gyvenimas, koks jis yra, Matas Jogėla žino, kaip viskas vyksta viduj, o jūs galite pamatyti būtent ten, tikrai labai įdomi laida, nuotaikinga laida. GO3 pristato. O kur vadovas? Einant į aikštelį į kasti rankšluostį, na visokių tokių, ent. Dabar, kai tų jaunų bus daugiau, tai biškiai lengviau. Gerai, kas jauniausias dabar bus? Nu jaučiu aš vėl. Pakeliu ranką ir jeigu jis kelia, tai visada duodu į šoną. Na, kalbant apie tą rinktinės gyvenimą, dar grįžtant prie to, tai kurie rezervinės rinktinės žaidėjai tave labiausiai nustebino, nes na, tikrai norėjom pamatyti daugelį jų ir kurie tau didžiausiai įspūdį paliko iš vidaus? Beliauskas gal kuris paukojo savo vestuvės? Jo, sakau, daug žaidėjų gerą įspūdį, nes jis jam leido atsiskleisti treneris, tai jo, Beliauskas tikrai paliko gerą įspūdį, metikas, labai geras metikas. Po driblingo gali mesti, iš stagerio išbėgęs gali mesti. Sargiūnas labai gerai atrodė. Sargiūnas šiaip jis tokį visą laiką, aš su jo dubleris, aš žodžiau, pas jį labai didelis pasitikėjimas yra. Tai smagu už jį labai, smagu, kad į Klaipėdą jisai pasirašė. Irgi manęs klausinėjo biški prieš pasirašant, irgi patarimų jam daviau. Sakai nesirašyt. Ne, tai jo, tai Augustas Marčiulionis irgi, vat, jau kalbėjom apie Augustą. Deividas Sirvydis, kokį įspūdį ir kiek jisai galėtų rinkti kitą sezoną LKL, tu išvyksti, smagu, kad ateina kitas žaidėjas, geras. Jo, Sirvydis, tai tikrai, tikrai gerą įspūdį paliko. Daug dadėjęs, iš tikrųjų, metimai po driblingo galbūt, irgi jam toks laisvas žaidimas gal tinka, bėga irgi tą greitą polimą. Meta daug prasiveržimai, perdavimai kūną sustiprinęs, tai tikrai paliko įspūdį. Nežinau, Lavrinovičius irgi tikrai irgi gerą sezoną turėjo, Nevėžį. Paliko gerą įspūdį. Tas pats Tubutis, Pleikys, visiems davė treneris laisvės, visi parodė, ką moka geriausiai, tai labai smagu už visus. Kalbant apie artėjančias rinktinės, tai lemiamas testas bus dabar su Prancūzija, 2 rinktinės iš eilės. Kaip tu matai Prancūzijos rinktinę ir kokie galbūt būtų minusai, kur mes galėtumėm jos atakuoti? Man tai didžiausia galvos skausma kelia mūsų ketvirta pozicija, kas galėtų tvarkyti su Geršono Jebuselė. Jeigu Sedekerskis gautų ten 3-4 greitas pražangas, aš nematau ketvirtoje pozicijoje, kas galėtų su jo rimtai taip pasigrumti. Jo, bus reikalų tikrai prieš Prancūziją, nes ten jau 12-ukas, man atrodo, jo surinktas jau pilnai. Tai jau jie bus susižaidę tikrai, jau dabar mačiau triuškina visus, o dėl priekinės jų linijos, tai kiekvieną čempionatą pas jos labai stipri ta priekinė linija ir Gobertas ir Jebuselė dabar, tai nežinau Mustafa kas. Mustafa Falas jo. Jo, Mustafa Falas, nežinau kas, tai bus Jebuselė. Lesoro nebus jo, bet kažkas kitas atvažiuos didelis turbūt, tai Nežinau, tai labai sunku žaisti prieš tokią rinktinę, kur kiekvienoje pozicijoje turi labai stiprų žaidėją. Nes, nežinai, visi žaidėjai gali nutraukti derinį turbūt, gali laisvai pelnyti taškus, visi metantis įskyrus Gobertą, tai nežinau, bus labai sunku Lietuvai tikrai. Gynėjų grandis irgi labai solidi. Man patinka Furnė labai, aš stebiu jį, šiaip dabar jis NBA nelabai gauna žaisti. Bus alkanas labai. Jo, bus alkanas. Tai, sakė, kad savo karjerą dabar sugražins vėl į tą tašką. Jo, tai labai bus įdomu pažiūrėti, kaip jisai atrodo. O nežinau, parodys rungtynės, kaip Lietuvė atrodys. Dabar bus rungtynės, tai nežinau. Pažiūrėsim, gal reiks nueit pažiūrėti. Tik į pergalę Lietuvos nacionalinėse rungtynėse? Tikiu, aišku, tikiu. Kodėlgi ne. Lietuvos rinktinė irgi gera.
Valančiūnas, Matėjūnas. Tai ir gynėjai geri, ir Bendžius yra, kuris gali išplėsti aikštį labai gerai. Tai manau pasikapos. Manau, Margeris Norgamundas gali turėti geras rungtynės, jis tiek visą gyvenimą žaidęs ryte. Tas žaidėjas, kuris nori ką Žalgirį stipresnėje komandai, toks gali įsikipti to kobojį. Jo, jis visą laiką. Jam patinka į tuos lyderius pakandžiotis. Tikrai toks kibus gynėjas ir gali paspausti ir energingas visą laiką. Ir polime gali, matėm, vat, prie Suomiją, 10 taškų šilės laisvai gali sumesti. Tai smagu už jį šiaip irgi. Aš jį irgi seniai pažįstu šiaip, tai smagu, kad jis irgi buvo ryte, paskui į Lietkabelį išėjo, sužaidė gerus sezonus. Dabar žaidžia aukštiam lygį ir bus rinktinė žaidėjas dabar. Kaip manai, kas bus pasaulio čempionato favoritai, pagrindiniai favoritai? Kalbama, kad amerikiečiai susilpnėja, ar tu sutinki su tuo, ar nelabai? Susilpnėja, manau, jo, biški, bet jau visi tie žaidėjai, jau jie nueinantis, Jamesas, jau jisai jau veteranas. Sakykim, tai dabar jau vieta ten jaunimui ateina. Tai, pats, pavyzdžiui, stebi Anthony Edwards'o žaidimą, Brandon Ingram'o kažkiek įsijungi highlight'us, ar nelabai domina tas? Taip, Anthony Edwards'o kartais pasižiūriu, nes tikrai įspūdingas gynėjas, šoka, deda per galvas ten, metimas, žiauriai greitas žaidėjas. Dabar pradėjau žiūrėti dar tą Reeves'ą, Austin Reeves'ą. Tai irgi Lakers'ose gerą sezoną turėjo, tai smagu. Tai bet šiaip pažiūrėsim, įdomu šiaip, nes ir Kanada dabar gerą rinktinę surinko, ir Prancūzija, ir įdomu Serbijos rinktinė, kaip atrodys. Be jokyčiaus, jo, tai bus įdomu čempionatas, bet kas laimės, tai neįsivaizduoju, iš tikrųjų negaliu pasakyti dabar. Tai gal dar įdomiau žiūrovams, kad nebus to vieno favorito ir maksimaliai intriga? Taip, manau, kad jo. O Lietuvos kokios galimybės, nes kaip patys viduj galbūt kalbėdavo rinktiniai, nes sakoma, kad vienos rungtynės realiai gali nulemti čempionatas, ar bus geras ar blogas, ir tai rungtynės antrame etape turbūt su graikais galbūt gali būti. Jo, tai manau, ten grupėje problemų tikrai neturėtų būti. Aš tikiuosi, kad pirmi liks grupėje, o paskui nežinau, jo, graikai arba amerikiečiai, jo, ta grupė ten. Tai va, turbūt bus graikai. Žiūrėsim, tai dar neaišku, kai ta graikijos rinktinė bus, ar Antetokumpo atvažiuos, ar ne. Bet tikriausiai, kad ne jau. Mhm. Bet visiek, graikija turi daug gerų žaidėjų irgi. Pats ruošiesi į Ispaniją, debituot, legionieriaus karjerą pradėt, bet ar stebi tai, kas vyksta Lietuvoje, LKL klubų komplektacija, ir kiek Stebiu. Tai tave domina, ir kuri ekipa labiausiai intriguoja pagal renkamą sudėtį? Mažeikiai, labai greit susirinko, gerų žaidėjus tikrai susirinko. Tai vat jos labai bus įdomu stebėti, kaip jiems seksis. Toliau nežinau, kas, tai Žalgiris jau sukomplektavęs, Rytas irgi beveik. Bus įdomu tas top 4 komandas stebėti, kaip jos atrodys. Stebiu, tikrai žiūrėsiu LKL'ą. Ilgos kelionės ten Ispanijoje laukia. Ir Lietkabelis pasirašė su Deividu Sirvydžiu, jis gali dar išvykti į Eurolygą, jeigu gaus pasiūlymą, bet jeigu ne, tai liks. Tu papasakai šiek tiek apie Deividą, koks buvo darbas su juo ir panašiai. Kaip tu manai, ką jis gali duoti Lietkabeliui, ir kaip jis gali atrodyti ir LKL, ir Europos taurėje? Galbūt tai gali būti komandos lyderis, kaip Panajotis Kalaidzakis, panašus į tokį? Gali, aišku, gali. Universalus vis tiek yra patobulėjęs ir individualus. Darbas ten Amerikoje matosi tikrai atsipirko. Kūnas sutvirtėjęs, tai... Bet jis tiek, jo ginklas yra tritaškį metimai, tai manau, tą ir duos daugiausiai. Kaip tavo buvusios komandos Neptūno komplektacija, kaip tau žiūrisi sudėtis kol kas? Neblogai žiūrisi. Džiaugiuosi, kad Lambrechtą pasiėmė, nes tikrai aukštas ketvirtas numeris su metimu. Labai nustebino, po tokio sezono tikrai galvojau, kad kažkur Europos taurė kokia. Aš irgi galvojau gal, bet Neptūnas jam dar viena gera vieta bus. Aišku, Pleikys išvažiavo gaila į rytą, bet jam tai labai gerai.
didelį žingsnį padarė praeitą sezoną, tai iš įvertinimas jam iš karto gaila, kad Ostino nebelieka irgi, bet aišku, sunku tokį žaidėją išlaikyti, irgi gerą sezoną turėjo. Mačiau dabar didelį vieną pasirašę kažkokį, tai jis Olandijos lygoje ar Belgijos žaidė, tai jo, tai bus vat jį įdomu stebėti, nes irgi gerus skaičius jis ten rinko. Sargiūnas irgi, vat, džiaugiuosi, kad pasirašė Sargiūną. Taip, į tavo poziciją realiai, ar ne, turbūt? Jo, į mano. Tai bus, vat, ir Girdžiūną labai smagu bus stebėti, ir Gailių, ir Janavičių, kaip veteranams seksis. Dar vienais metais paseno vis tiek, tai bus smagu pažiūrėti tikrai. Šiaip Deividas Gailius vis dar turbūt yra vienas mano mėgstamiausių dar žaidžiančių krepšininkų nuo to turbūt sezono Eurolygoje, kuris tiesiog dominavo, tempė Neptūną į priekį. Koks tau darbas buvo su Deividu Gailiumi ir kiek jis patarimų davė, nes pozicijos kaip ir tokios persipina ir koks buvo apskritai darbas su juo? Geras darbas, labai, mes su juo labai gerai sutardavom. Jo, jis jau veteranas, aukštam lygiai žaidęs, bet daug patarimų, ypač gal jis jaunesniems žaidėjams ir treniruočių metu ir varžybų. Nėra jis ten labai toks piktybinis kažkoks, su juo tikrai gali pasišnekėti. Jo, jis dabar jau toks kaip ir trečias, bet toks ketvirtų jau labiau daugiau žaidžia, tai tai Gailius, jo, jisai, nu ką, trajekas, vis tiek dar turi tų, žaidžia su patirtim žmogus, tikrai matosi aikšteliai, kad sukaupęs tikrai daug patirties, pamoko dar jaunimą tikrai aikšteliai ir manau dar pamokys tikrai ateinančiam sezonui. Instagrame 3.0 lentos mūsų paskyroje uždame klausimą, kad galime užduoti klausimą tau, Matai. Ir vienas žiūrovo klausimas buvo, tai kaip vertini Kauno Žalgirio komplektaciją ir kuris tau pirkinys labiausiai patiko? Vertinu labai gerai, manau, dar bus stipresnė negu praeitą met, nes gal ne naujas pirkinys, bet džiugios, kad Evansai saugojo Žalgiris. Labai gerą įspūdį paliko, gaila, kad jam ta trauma, bet manau, jis įsivažiuos ir bus dar geresnis. Tai gal Evansas, tai pasakyčiau. Taip pat dar turime vieną klausimą, rašo Radavičius Artai iš tokio profilio, tai būtų klausimas, Matai, ar tiki, kad vieną dieną uždirbsi milijoną, bet čia jau atmetus visus tavo pirkinius, kad sąskaitoje tavo gulės milijoną? Per sezoną vieną? Ne, apskritai per savo karjerą. Ai, uždirbsi bent milijoną. Tikiu, aišku. Tai jau dabar gal uždirba? Kiek manai, kiek metų dabar reiks? Neįsivaizduoju, aš iš tikrųjų sunkus, tai vat, nuo kiekvieno sezono priklausys. Taupimą galvoji kažkokį atsidėjimą senatėje ar dabar dar mėgojas to gyvenimą? Ne, tai taupau, tai vat kažką žiūri, kur investuoti, kur kažko domiesi pabiškį visą. Ispanijoje dabar galėsim nusižiūrėti, būtų, kad Vilniuje, sakė, jau vieną turi. Jo, Vilniuje jau turiu, tai jo, dabar Ispanijoje reikės gal. Pigesnį sentį. Kažką pasižiūrėti, jo. Tai ką, mūsų studijoje buvo būsimas milijonierius Matas Jogėla, jis kelias į Ispaniją, žais ACB lygoje, Breogano klube, tai linkim sėkmės ten, šiaip Q3 ir TV3 Sport transliuoja ACB lygos rungtynes. Tai, šiemet reikia žiūrėti tikrai. Tai tikėkime, kad pamatys tave ir sirgaliai. Linkim neturėti traumų, nes šiaip kalbant apie tavo brolį, buvo Europos jaunučių iki 16 metų geriausias žaidėjas, MVP tapo Tauras Jogėla, bet po to, žinoma, buvo ir traumų, tai tikim, kad jų išvengsi, linkim, kad jų išvengtum ir ką, dėkojam visiems uždėmesi ir iki kitų kartų. Ačiū.